just want to say one thing to start off with. Aš norėčiau pradėti su pirmu dalyku, vienu dalyku. Yeah, listen carefully. Klausykitės atidžiai. Я изучал русский язык. Больше, чем 15 лет, может быть, 20 лет я забыл. Много лет. Но сейчас преданные, они не хотят слышать русский язык. Понимаете? Я не могу говорить очень хорошо. Как, может быть, как ребенок, 3 года, 4 года, может быть. Но это слишком поздно. И поэтому, я могу говорить по-английски без проблем. И да, и поэтому сегодня, сейчас, если вы не против, я буду говорить по-английски. Is that okay? Otherwise, если нет, переводчик будет без работы. You'll be. Yes, I didn't prepare to translate from Russian, so I'm a bit That's all right. No, I would just speak in Russian. I give classes in Russian to Russians, but nobody else. Well, anyway, I am very, very happy to be here with you all. Aš esu labai laimingas būdamas čia su jumis visais. Labai, Lemingus, is it? Yes. Lemingus, yes. And I think I was last here, and I mean right here. Aš manau, aš čia buvau pernai, būtent čia šitoje vietoje. 6-7 years ago. Ainė sako, kad 6-7 metus. Do you remember? Prieš. Ar jūs pamenate? Anyone remember? Was it 4? Oh, was that all? Just before COVID? Prieš COVID. Okay. Yeah, and I thought it was really nice. Aš manau, tai buvo labai nuostabu. So anyway, thank you for coming. Dėkoju, kad susirinkote. And particularly, Dharma Prabhu, he's the, what would you say, the eternal stalwart of ISKCON Klaipeda. Ir ypatingai norėčiau padėkoti Prabhu, which name? Prabhu? Dharma Gya. Yes, norėčiau padėkoti tam Prabhu, nes jisai yra vienas seniausių bhaktų Lietuvoje ir kaip tikras karys Vaishnavų. I remember many years ago, we had a place in a little old sort of Soviet block of flats. Aš pamenu daugelį metų atgal, mes turėjome tokį butelį kaip ir Rusija. And he was keeping everything going. Ir jis palaikė viską. Haribol. Achu Labai. So you know what? I was told that there are, like, I think, 3 questions Man buvo pasakyta, kad yra tokie kaip ir 3 klausimai, that devotees wanted us to address. Kuriuos atsidavusiai norėjo paklausti. Is that true? Ar tai tiesa? And the first one, do you know what they are? Yes, I just got one. Oh, I see. Can you tell us the first one? It's about sort of, it's related to humility and... I have it in Lithuanian, but I will translate it. Well, you can do it both. Okay. First Lithuanian and then English? Okay. So, pirmasis yra, ar yra meilė savo bhakto gyvenime, kai visa atsidavimo tarnystė yra pašvęsta Krišnai. Tai ar yra ta meilė savo bhakto gyvenime? Antras klausimas, iniciacijų svarba, guru būtinybė ir Šilos Prabhupados kaip Ačarjo svarba. Ir trečias klausimas, kiek svarbu vykti į šventą dhamą ir kaip įkeičia mūsų dvasinę praktiką. So the first one is about the love for oneself.
self-love, and the question is it possible to have it in a devotee's life when your life is actually dedicated for the pleasure of the Lord? Yes. And the second question? Oh, no. Just, we'll do one at a time. Yeah, so what do you think of that question? Ir ką jūs manote apie šį klausimą? You understand the question? Jūs supratote, čia buvo tas pirmasis klausimas, kurį aš paskaičiau. Is it a good question for you? Ar tai jums reliatyvus klausimas? I think it's an interesting question. Aš manau, tai įdomus klausimas. Because I'm sure you all know that Lord Chaitanya encouraged strongly humility. Aš manau, aš esu įsitikinęs, kad jūs žinote, kad Viešpats Čaitanija labai skatino nuolankumą savybę. In fact, I'll read a verse or a couple of verses about that. Ir aš paskaitysiu posmą, ar net kelis posmus būtent apie tai. First of all, I want to chant some prayers. Ir prieš tai pakartosime mantras. Namah Vishnupadaya Krishna Prestaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarane Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadha Shivas Adi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Vanchkalpatarubhyascha, Kripa Sindhubhya evacha, Patitanam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo, Namo Namaha. Srila Prabhupada ki jai. Yes, so... Yeah, well, humility is, considered like a very valuable quality for devotees to have. Nuolankumas yra laikomas kaip viena iš tokių labai vertingų savybių, kurias Vaishnavas galėtų turėti. On the other hand, like just material pride is not appreciated. Iš kitos pusės galima sakyti, kad tas materialistinis pasididžiavimas, jisai nėra taip vertinamas. Yeah, well, in the rasa dance of Lord Krishna, first of all, some dancing happened, and then Krishna left. Visų pirma, rasas šokyje vyko šokis, o paskui Krishna pasitraukė. Yeah, and he left with Radharani. Ir jis pasitraukė ne vienas, jis pasitraukė kartu su Radharani. And they say he left because the gopis started feeling proud. Ir yra sakoma, kad jis pasitraukė iš to šokio, nes pajuto, kad gopės tapo didžiavosi. By Krishna's mystical potency, he made it seem that he was dancing with each gopi, but just that one gopi. Savo mistinių galių dėka Krishna tai padarė, kad šokio metu buvo toks jausmas, kad jis šoko su visomis gopimis. Kiekvienai gopi buvo po Krishna. He was dancing with every gopi, actually. Jis šoko su kiekviena iš jų. But it seemed to them that he was dancing just with her, one gopi. Bet toms gopims atrodė, kad ta gopė šoka tik su ja. You understand the idea? Yeah, so therefore they say that the gopis may have become proud. Ir yra sakoma, kad gopės todėl ir tapo tokios, pradėjo didžiuotis, kad Krishna šoka tik su manimi gal. So Krishna just left. Suddenly he just wasn't there. Ir labai staigiai Krishna dingo. He went with Radharani, and then he left Radharani.
Ir iššokė, jis pasitraukė su Radharani, bet kažkurio metu jis net pasitraukė ir nuo jos, ją paliko. Radharani, they say, Radharani told Krishna, "Oh, I'm feeling tired. Sakoma, kad Krishna pasakė Radharani, aš toks pavargęs, Could you carry me, please?" ar gali mane panešti? And Krishna said, "Sure, I'll carry you." Ir iš tikrųjų Radharani tai pasakė Krishnai, o Krishna sako, taip, žinoma, aš tave panešiu. Just put your arm around my neck and I'll pick you up Tiesiog apglėk mane savo ranką ir aš tave pakelsiu. and I'll carry you. Ir aš tave panešiu. So Radharani, they say, put her arm around Krishna's neck. Ir yra sakoma, kad Radharani jau tiesė ranką aplink Krishnos kaklą. Suddenly, Krishna's neck was not there. Ir staiga Krishnos kaklo ten jau nebebuvo. Oh, what happened? Kas nutiko? Where did Krishna go? Kur Krishna pabėgo? So they say that Radharani got proud also. Tai jie sako, you refer, they say, who they say? That's what I was going to say. It's them, you know, the ones who say all sorts of things. Okay. Tai jie pasakė, taip yra sakoma, kad Radharani turbūt irgi tapo ir pasididžiavo. But- Krishna liko su ja. But you know, it's just to teach us a lesson. Bet visa tai vyksta tik tam, kad mus pamokytų pamoką. Because, you know, Radharani never gets proud. Nes Radharani ji niekada nesididžiuoja. Yeah. And even all the other gopis, they never get proud. Ir netgi visos kitos gopės, iš tiesų jos irgi niekuomet nesididžiuoja. They're a long way past having any tendency to become proud. Jos tiesiog taip toli, kad turėtų bent pinėlį to pasididžiavimo, tai tiesiog neįmanoma. But- Neįsivaizduojama. But just to teach us a lesson about pride, it seems like it may have happened like that. Bet tik todėl, kad mus pamokytų pamoką apie pavydą, apie pasididžiavimą, vat ir vyksta tokie žaidimai. Right. But they never get proud. They, you know, some people think, I get proud, you get proud, she gets proud, the gopis get proud, we all get proud. Bet jos niekada nepavydi. Mes galime galvoti, aš pavydžiu, jūs pavydi, ji pavydi, jie pavydi. Tai yra, jo, didžiuojasi. Ir tos gopės didžiuojasi, bet We all get proud. mes visi pasididžiuojame. But the gopis don't get proud. Bet gopės, ne, jos nesididžiuoja. We get proud because we are a little stupid sometimes. Mes didžiuojamės, nes mes truputį kvailoti kartais. Little quailis, no? Truputį kvailys. Glupets, really. Yeah. But so we've got to learn about this because pride is not a good thing. Taigi mes turime apie tai pasimokyti, nes toks didžiavimas jis nėra naudingas. Even, you know, just in ordinary society, materialistic people, there's a saying, pride comes before a fall. Netgi šitoje įprastoje mūsų visuomenėje materialistai sako, kad pasididžiavimas būna prieš puolimą. This is just the materialists speaking. Čia tik materialistai va taip kalba. And they understand that. Netgi jie tai supranta. See, there's so many things they don't understand, Yra, but they understand that. yra tiek daug dalykų, kurių jie nesupranta, bet štai tai jie supranta. Right, so, you know, Srila Prabhupada said one thing about pride. Šila Prabhupada sakė vieną va tokį dalyką apie didžiavimąsi. Prabhupada said, Krishna can tolerate practically any fault in his devotee. Ir Prabhupada sakė, kad Krishna gali toleruoti beveik visas klaidas savo atsidavusią. You know, maybe the devotee gets a little angry sometimes. Gal atsidavęs kartais tampa truputį piktas.
Did any of you ever get angry? Paravadicha Pajosa. Also, yes. You didn't translate that. Aš irgi kartais būnu pikta, tai You got proud once. proud, angry, all. Really? Yes. One time. Many. Okay. Yeah. So, yeah, and Krishna, he knows, what's your name, by the way? Aida. Ida. Krishna knows, Ida, she's a nice devotee. Ir Krishna galvoja, Aida, gal visai nieko neatsidavus. Yes. And she's really trying her best. Ji tikrai labai stengiasi. But Bet sometimes something goes a little wrong. kartais truputėlį kažkas vyksta ne ta linkme. But it's not so serious. Bet tai nėra taip labai svarbu. Okay. So, yeah. So Prabhupada says, Krishna can tolerate practically any fault in his devotee. Taigi Prabhupada sako, kad Krishna gali toleruoti tikrai praktiškai beveik viską savo atsidavusio kažkokius niuansus. But he cannot tolerate pride. Bet vieno dalyko jis negali toleruoti ir tai yra būtent pasididžiavimas. Because what are we going to be proud about? Nes kuo mes čia galėtumėm didžiuotis? Well, generally or mainly, if Krishna gives us some mercy, gives us some ability a little bit, then we may think, oh, yes, look, I'm very good, and we get proud. Nes pagrindė kas įvyksta, tik tai Krišnos malonės dėka mes gauname kažkokios malonės, kažkokį galinimą, kažkokias galimybės, kažkokios tokius sugebėjimus ir tuo mes galime ir pasididžiuoti. Right, like I'll give you an example. Well, no. Prabhupada says, if Krishna sees that one of his devotees is becoming proud, then Prabhupada says Krishna changes his attitude towards the devotee. Maharajas norėjo kažką kitą pasakyti, bet persigalvojo ir tęsė pasakoti, kad Prabhupada sakė, kad Krishna, matydamas, kad jo atsidavęs pradeda didžiuotis nors truputėlį, jisai pakeičia savo požiūrį, savo tą atsidavusį. This is in Chaitanya Charitamrita. Tai aprašta Chaitanya Charitamritoje. Yeah. So, and I'm going to give you an example of someone becoming proud and Krishna changing his attitude. Ir aš jums duosiu pavyzdį apie kažką tampantį, pradedantį pasididžiuoti ir kaip Krishna pakeičia savo požiūrį. Many years ago, somewhere in America, there was one devotee. He was very good cook. Daug metų atgal, kažkur Amerikoje buvo vienas atsidavęs, kuris buvo labai nuostabus virėjas. Who is the best cook in ISKCON Klaipeda? Kas yra geriausias ISKCONo virėjas Klaipedoje? Who? Archa Avatara Prabhu, who is cooking now. Yes. Okay. I see, okay. Anyway, this devotee in America, he was also very good cook. Tai va tas atsidavęs Amerikoje, jisai va kaip ir jūsų Archa Avatara irgi buvo labai geras virėjas. He could cook anything with his eyes closed. Jis galėjo pagaminti bet ką su užmerktomis akimis. And it would just be like, heavenly. Ir tai būtų tiesiog dangiška. Straight from Goloka Vrindavan. Lyg tai tiesiai iš Golokos Vrindavano. And he knew it. Ir jisai tai žinojo. Yeah. Krishna had given him that ability. Krishna davė jam tą sugebėjimą. And after he cooked something, and now it's being served to all the devotees, he would come out to hear some praise from the devotees. Ir po to, kai jisai paruošdavo maistą, jau kai išdalindavo atsidavusiam, jisai eidavo pasiklausyti pagirų, kaip atsidavusiai valgo ir gėrė. And they'd always say, "Oh, Prabhu, this is very nice." Ir tie atsidavusiai visada išlovindavo, o, Prabhu, tai tiesiog nuostabu. And he would sort of
pat himself on the back, if you know what I mean. Ir jisai save, pasiglostydavo savo savinėlę tokiu būdu. Yes, I'm a good cook. Taip, aš esu nuostabus virėjas. So one day he cooked some halava. Tai vieną dieną jisai ruošė halavą. Any real devotee loves halava. Kiekvienas tikras atsidavęs mėgsta halavą. Nastayashi predne. We dolzheny lubit halava. Yeah, so he made some halava, and he thought, this is just great halava. Taigi jis paruošė halavą ir galvojo, tai yra tiesiog nuostabi halava. But like a good cook, he did not taste it. Bet kaip tikras geras virėjas, jisai juk jos neragavo. He just sent it out to be distributed to the devotees. Jis tiesiog tą maistą perdavė, kad būtų išdalinta atsidavusiems. So now he came out to watch the devotees. Ir tada jau atėjo momentas, kada jis išėjo pasiklausyti, pažiūrėti, kaip atsidavusiai priima prasadą. And the first devotee now gets some halava on the plate. Ir pirmasis atsidavęs gavo halavą savo lėkštėje. And, you know, знаете, да? Как система работает. Jūs žinote, kaip ta sistema dirba. So in it goes into the mouth, first devotee. Taigi pirmasis atsidavęs ir jis jau deda į burną tą halavą. And you can see the jaws are operating for about 2 seconds. Suddenly this devotee is like, he's in shock. And then, he just spat it out. Same thing happened to the second devotee. And then the third devotee. Then everyone knew something is wrong with the halava. Take a guess what was wrong with the halava. They are saying that he put salt instead of sugar. That's right, yes. They're like a kilo of salt. Yeah, so, and you know, salt is so much stronger than sugar. Normally, you know, salt you may put a teaspoon or a couple of teaspoons. So these, yeah, they couldn't do anything with the halava. They took it out to distribute to some street animals. You know, like dogs and cats. They wouldn't touch it. Then they took it and put it at the bottom of a few trees and plants. One of the plants died. So, in other words, the halava was total failure. So you see, if you get proud, Krishna will do something like that to you. Taigi jūs matote, jeigu jūs tampate kažkiek, pradedate didžiuotis, Krishna tuoj pat kažką su tuo padarys. Just when you don't expect it. Jis padarys tai, kai jūs to mažiausiai tikėsite. Some total shock. Ir bus visiškas šokas. So pride, Krishna, because the thing is, whatever we may become proud of, it's just because Krishna gave us some mercy, gave us some ability. Ir supraskite, kad bet kas, kuo mes galime pasididžiuoti, tai tik todėl, kad Krishna mums buvo maloningas ir jis davė tą sugebėjimą. But pride means that I now say, oh, it's me. Bet didžiavimas jis reiškia, kad mes priimame to, mes sakome, kad oi ne, tai aš. It's not Krishna, it's me. Kad tai ne Krishna, tai čia mano nuopelnai. And Krishna
you know, he doesn't like that. Ir Krišna nemėgsta to. And it's very dishonest. Ir iš tikrųjų tai nėra sąžininga. So anyway, you know, the thing is, so humility is very much appreciated. Taigi nuolankumas yra labai gerbtinas, labai vertintas. And generally, it's just honest to be humble. Ir iš tikrųjų tai tiesiog sąžininga, natūralu, normalu būti nuolankiam. Like, what's his name? Archa Avatar Prabhu. Yeah, if he remains humble, he'll keep making nice prasadam. Jeigu jūsų tas Prabhu Archa Avataras išliks nuolankus, jisai galės tęsti šitą tarnystę ir daryti prasadą. Who is your top kirtan singer? Kas yra jūsų top kirtanėje? Okay. Well, he'd better watch out. Yes. Well, you know, we brought Vibhu Chaitanya Prabhu. Because he's a really nice kirtan leader. And I didn't realize Krishna Kripa Prabhu was going to be here. Because he's also a really nice kirtan leader. Yeah, okay. So now the thing is, though, you know what the standard verse for humility is? Ar žinote, kokia yra standartinė pagrindinis posmas apie nuolankumą? Trinad api sunichena, Taror api sahishnuna, amanina manadena, kirtaniya sadahare. You know the translation? Not exactly. Okay. I mean, I know the all right. words, but it's better maybe. Okay. So this is from Chaitanya Charitamrita. One who thinks himself lower than the grass. Taigi vienas žmogus, kuris galvoja apie save žemiau negu žemiausia, už patį žemiausią. Who is more tolerant than a tree. Kuris yra labiau tolerantiškas negu medis. And who does not expect personal honor. Ir kuris nesitikė jokios asmeninės pagarbos. But is always prepared to give all respect to others. Bet jis yra visuomet pasirengęs pagerbti kitus. So such a devotee can very easily always chant the holy name of the Lord. Tai štai toks atsidavęs visuomet labai lengvai gali kartoti šventus viešpaties vardus. You know that verse, right? You've heard it many Jūs times. žinote šitą posmą, taip, jūs girdėjote daug kartų. Because it's just one of the most prominent verses. Nes tai viena iš pagrindinių šlokų. And yeah, then in the next verse, Krishnadas Kaviraj Goswami says, Kitame posme Krishnadas Kaviraj Goswami sako, Urdhva Bahu Kari Kahon Shuna Sarva Loka Nama Sutre Ganti Para Kante E Shloka. Raising my hands, I declare, Iškėlęs į dangų rankas aš skelbiu. Everyone, please hear me. Kiekvienas, prašau, išgirskite mane. String this verse on the thread of the holy name. Apsivyniok šitą posmą ant švento vardo siūlo. And wear it on your neck. Ir nešiok apsivės aplink savo kaklą. For continuous remembrance. Kad niekuomet nepamirštum. That's pretty amazing, isn't it? Tai tiesiog nuostabu, argi ne? Yeah, that this verse is so valuable and so helpful Šis posmas yra toks naudingas ir toks, that we should just be mindful of it. Well, he says continuously. kad mes tiesiog turėtume būti sąmoningi apie tai. Ir jisai sako, kad nuolatos.
but at least regularly. Bet mažiausiai bent jau karts nuo karto ir reguliariai. And that will really help us in our Krishna Ir consciousness. tai tikrai mums padės mūsų Krišnos sąmonėje. And it'll help us to be happy in our Krishna consciousness. Ir tai padės mums būti laimingiems Krišnos sąmonėje. You know, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati, Srila Prabhupada's spiritual master, he was asked once, is there a secret for becoming Krishna conscious? Vieną kartą Šrilos Prabhupados mokytojas Bhaktisiddhantas Sarasvatis buvo paklaustas, kokia yra paslaptis tapti geru atsidavusiu. And Srila Bhaktisiddhanta, he leant forward. Ir Šrila Bhaktisiddhantas Sarasvatis tiesiog pasislinko į priekį. Like, I'm going to tell you something very confidential. Lyg tai kaip norėtų pasakyti kažką labai taip privačiai asmeniškai. Are you listening? Ar jūs klausotės? Tape? Tape. And he said, yes, I know the secret. Ir jis pasakė, taip, aš žinau tą paslaptį. And then you know what he said? Ir tada žinote, ką jis pasakė? Trinada pi sunichena, tarora pi sahishanina, amanina manadena kirtaniya sadahari. So in other words, this is very special verse. Tai yra labai tokia ypatinga šloka. And it's emphasizing humility, of course. Ir tai išaukština nuolankumo savybę. But the thing is, you have to be humble in the right ways. Bet labai svarbu, kad jūs turite būti nuolankus teisingu būdu. In amongst the ordinary people, the materialistic people, humility, they do not like the idea of humility. Pavyzdžiui, tarp materialistų, paprastų žmonių būti nuolankiams, jiems nepatinka nuolankų žmonės. Yeah, rather they think everyone should be, kak. Ir priešingai jie galvoja, kad visi turėtų būti tokie vat. Очень сильный человек, да, я крутой человек. Tokie ypatingi. Okay. Anyway, but humility, they think humility means that you become weak. Jie galvoja, kad nuolankumas tai yra kaip silpnybė. And you can't do anything. O jūs nieko negalite padaryti. But actually, real humility does not mean that. Bet iš tikrųjų tikrasis nuolankumas nereiškia to. Normally in material life, then if people become very unsuccessful, then they become sort of materially humble. Ir materialiame pasaulyje, jeigu kažkam labai nepasiseka, tai jie tampa tokie materialiai silpni ir tokie likti kaip ir nuolankus. Like, I can't do it any longer. Ir jie gali sakyti, o aš daugiau to taip nebegaliu. I'm just going to give up. O aš pasiduodu. Even they become suicidal sometimes. Ir netgi jie nusižudo. I am such a useless failure. O aš esu toks nesėkmingas, tokia klaida. I can't live any longer. Aš nebegaliu daugiau gyventi. You know what I mean? Jūs žinote, apie ką aš kalbu. Yeah, it's really like that. Taip, tai tikrai taip. And they think this is what humility is. Ir jie galvoja, kad va štai tai yra nuolankumas. But it's not. Tai nėra. It's just some material defeatist type of mentality. Tai tiesiog materialiai Defeatist. defeatist. Defeat. You understand defeat? Kaip materialiai nugalėto sąmonė. Defeatist. It means just I give up. That's a defeatist. Tai reiškia, kad aš jau pasiduodu viskas, aš nugalėtas. But that's just weakness. It's not humility. Bet tai yra silpnybė, tai nėra nuolankumas. Right, so sort of the essence of real humility, Krishna conscious humility. Taigi pagrindas tikrojo nuolankumo, Krišnos sąmonėje nuolankumo yra. Means we have to recognize I'm a little stupid.
reiškia, kad mes turime pripažinti, kad mes esam truputį kvailoki. Потому что, к сожалению, обычно это правда. Yeah. I don't know if you understood that, but anyway, yeah. Usually, we're not very together people. Įprastai mes nesame tokie... May you repeat? Yeah, usually we are not very together people. Paprastai mes nesame tokie kartu, susivienę žmonės. Right. And often we make many mistakes. Dažnai mes padarome daug klaidų. Any of you ever made a mistake? Ar kas nors iš jūsų kada padarėte kokią klaidą? When was the last time? Kada buvo paskutinė? Yeah. So we're like that. So, in other words, we don't have so much to be proud of. Tai kitais žodžiais mes neturime kažko labai daug ko pasididžiuoti. And generally, when we do something nicely, it's just by the mercy of Krishna. Ir įprastai, jeigu mes kažką padarome puikiai, tai tik Krišnos malonės dėka. So we should be honest and thank Krishna that I did something nicely, but it was just by your mercy. Tai mes turime būti sąžiningi ir nuoširdūs prieš Krišną ir jam padėkoti už tai, kad tai yra jo malonės dėka viskas. Yeah, so you know this idea that sometimes is there that, you know, the questions about, you know, we need to love ourselves. Ir štai klausimo tokia mintis buvo, kad mes turime save reikti mylėti. Yeah, you know, we can take it that we shouldn't become sort of like aggressive against ourselves. Mes turime tai suprasti, kad mes neturėtumėm būti tokie agresyvūs į save. And like criticize ourselves. Ir būti savikritiški. But really we need to recognize the mercy that Krishna has given us. Bet mes turime atpažinti tą malonę, kuri yra iš Viešpačio siųsta. And then you'll be able to think that yes, even though I am a bit of a quailis. Ir netgi tuomet, kai jūs suprasite, pripažinsite, kad esate truputėlį kvailys. Sometimes I'm really quite a quailis. Kartais aš netgi labai kvailys. But Bet Krishna is so kind that even though, you know, I have different problems, etc., but Krishna will help me. Bet Krišna, mes turime suprasti, kad Krišna yra toks maloningas, net jeigu mes turime kažkokių tokių niuansų, tokių problemų, bet Krišna man padės. Yeah, Krishna will save me. Krišna mane išsaugos. If I just take shelter of Krishna in the mood of being his servant, he'll help me. Jeigu aš priimsiu tokią nuotaiką, in the mood of being His servant. Pasitarnavimo tokioje nuotaikoje, jeigu aš jį kreipsiuosi. And this is the way to be humble in Krishna consciousness, but to maintain sort of a position of being capable of doing things. Ir tai štai yra būdas, kaip būti nuolankiems Krišnos sąmonėje ir tuo pačiu galėti daryti dalykus, būti tokiam. So if you have this, if you have this problem of like, you know, in English, I don't know if you get this, excessive self-deprecation. Excessive self-criticism. Jeigu žinote tokį dalyką, kaip perdėtas savęs kritikavimas. And you get sort of angry with yourself. Ir jūs tampate pikti, patys su savimi. And you start, you don't like yourself. Ir jūs nebemėgstate savęs. But you should try and adopt this sort of consciousness. Ir jūs turėtumėte priimti tokią sąmonę. You know, that I am on the quailis side.
Taip, aš gal esu kvailių pusėje, bet Yeah. But despite that, Krishna has accepted me as one of his devotees. nepaisant to, kad Krišna mane vis tiek priėmė kaip savo atsidavusį. So if I just remain humble and try my best, Tai jeigu aš išlieku nuolankus ir tikrai bandau, kaip galiu geriausiai, Krishna will help me. Krišna tikrai padės. You know, there's famous verse, Bhagavad Gita, chapter 9, verse 22. Знаете, yes, известный стих, Chapter 9, yes, verse 22. 22. 22. Yes, I got it. You got it? But I got it in English, sorry, no use. No, it is use. You just translate it. Okay. Well, I'll read it first. Ananyas chintayanto mam, ye jana pariupasate, tesham nitya biyuktanam, yogic shemam vaham yaham. And translation, those who always worship me with exclusive devotion, Tie, kurie nuolatos mane garbina su ypatingu atsidavimu, meditating on my transcendental form, medituodami į mano transcendentinę formą, to them I carry what they lack, jiems aš suteikiu tai, ko jiems trūksta, and I preserve what they have. ir aš išlaikau tai, ką jie turi. Yeah. So in other words, Krishna looks after his devotees. Tai kitais žodžiais, kad Krišna rūpinasi savo atsidavusiais. And we don't need to get into some sort of negative attitude like anti-ourselves. Ir mes neturėtume nusisukti į tokią pusę ir būti savikritiški ir savęs engti save. Just remember, I'm here to serve Krishna. Tik prisiminkite, aš esu čia tam, kad tarnaučiau Krišnai. So I will do it to the best of my ability. Tai aš dabar tai atliksiu geriausiai, kaip tik galiu. And whatever the result may be, I'll leave that to Krishna. He will give the result. Ir koks tas rezultatas bus, aš viską atiduosiu Krišnai, paliksiu, kaip ten bebūtų. So if you have this problem of becoming negative about yourself, try to adopt some of these things we've been talking about. Tai jeigu jūs turite kažkokią tokią problemą, kad esate kažkiek neigiamis savo pačiam, tai pasistengkite priimti vieną iš šių dalykų, ką mes šiandien čia aptarėme. Is that okay? Ar tai tinka jums? You understand? Ar suprantate? Suprantada? Do you understand? Aš suprantu. Aš supranto. Ar jūs suprantate? Аю suprantada. Okay. Это хуже, чем русский. Okay, all right. And what's the next one? The next one was about initiation, how important it is, about the necessity of guru, and about importance of Srila Prabhupada's as acharya's position. Okay. Oh, yes, yeah. Aš prieš tai sakiau, bet dar kartą pakartosiu, klausimas apie iniciacijų svarbą, apie guru būtinybę ir apie Srilos Prabhupados kaip acharyos svarbą. Yeah, sure, this is very important. Taip, žinoma, tai yra labai svarbus dalykas. Yeah. You know, because in Krishna consciousness, we cannot just do it ourselves. Nes Krišnos sąmonėje mes tiesiog negalime padaryti kažko patys. We need a lot of help. Mums reikia labai daug pagalbos. And therefore we have this system of disciplic succession, parampara. Ir štai todėl mes turime visą sistemą paramparos. So, yeah, everyone needs, it just helps so much if you have like a much more senior person who's knowledgeable and is sort of
looking out for you and watching you and seeing how you're doing and checking like Ir that. kiekvienam reikėtų, tai būtų labai labai naudinga, jeigu turėtumėte gerokai už jūs labiau pažengusi atsidavusi, kuris jūs kažkiek prižiūrėtų, patikrintų, kaip jums sekasi, kaip jūs elgiatės. I mean, someone who's doing like that, and they are really committed to you. Ir kad jie būtų labai atsidavę būtent jums. Because, many senior devotees, if you ask them, if you just ask them a question, they'll give you an answer. Nes yra daug vyresnių atsidavusių, kuriuoms, jeigu jūs užklaustumėt klausimą, jie atsakytų. But now we're talking about someone who's going to sort of be available like 24/7. Whenever you need help, that person will step in to help. Bet mes dabar kalbame apie tai, kad tas žmogus turėtų būti toks, kuris būtų įsipareigojęs jums ir galėtų būti prieinamas 7 dienas per savaitę, 24 valandas per parą, kada jums tik tai reikėtų kažkokios pagalbos ar turėtumėt klausimų. So that's it's part at least of what having a spiritual master is about. Tai yra dalis to, ką reiškia turėti dvasinį mokytoją. Someone who's committed to helping you and is able to help you. Tai yra kažkas, kas yra įsipareigojęs padėti tau ir kuris geba tai padaryti. I mean, that's part of the picture. It's not the whole picture. Tai yra tik dalis paveikslėlio, tai ne visas paveikslas. The spiritual master connects you to Krishna through the disciplic succession. Ir per paramparą dvasinis mokytojas jūs sujungia su Krishna. Right, so, like when you offer food, Tarkime, kai jūs aukojate maistą. I'm sure you generally offer the food that you eat. Aš esu įstikinęs, kad jūs, kai ruošitės valgyti, jūs aukojate maistą. So you cook your food. Taigi jūs paruošite maistą. And you've got at home, of course here we have a big altar, but at home you may have a small altar. Ir štai mes čia turime didelį altorių, bet namuose jūs gal turite mažesnį altorių. And with different pictures. Daug skirtingų paveikslėlių. Maybe you've got deities at home, I don't know. Net gal kažkas iš jūsų turite dievybės. But then you also have a picture of your spiritual master. Ir jūs turite nuotrauką su savo dvasiniu mokytoju. So generally you would offer the food to the spiritual master. Tai įprastai jūs pasiūlysite maistą savo dvasiniam mokytojui. And the thing is, when you do that, he offers it to his spiritual master. Ir štai, kai jūs tai padarote, dalykas yra tame, kad jis tuomet paaukoja tą maistą savo dvasiniam mokytojui. Who offers it to his spiritual master. Kuris paaukoja savo dvasiniam mokytojui. And like this, until you get down the line. Ir štai taip iki pat Krishnos. Yes, that's right. There's Krishna there. And so Krishna gets it. Tai tikrai taip. Ir tuomet Krishna tai priima. Now you might think, you offer it to one and he says, oh, okay, right. And then he offers it to his spiritual master. And his spiritual master says, oh, I see, okay, what's this? So, and then it might take a long time to get to Krishna. Ir jūs galvojate, kad gal, jūs pasiūlote savo mokytojui, jisai galvoja, kas čia, tada jisai kažkaip kreipiasi savo ir taip, kad jūs galite pagalvoti, kad tai užtruks labai ilgai. But the thing is, this process is immediate. Bet dėja, jūs turite suprasti, kad šis procesas yra žaibiškų greičių veikia. That's what transparent via medium means. There's no blockage, just straight through. Tai, ką reiškia transparent via media? Yeah. Like... You understand transparent? Like glass. Via medium. Tiesiog, kad tai veikia labai iš karto ir nėra jokių blokų. Tiesiog taip staigiai. Did she get it? Almost. Just asking him because he understands. No, it's all right. Yeah, so you offer to the spiritual master
It goes through the whole line. It's with Krishna on the spot. Ir štai jūs paukojate savo dvasinę mokytoją ir tai tiesiog per visą paramparą staigiai žaibo greičiu ir jau priešais Krišną. And then you've got sanctified prasadam. Ir tuomet jūs turite palaimintą maistą prasadą. Or when you do your service. Arba tuomet, kai jūs atliekate kažkokią tarnystę. So you offer your service to the spiritual master. Jūs irgi paukojate savo tarnystę savo dvasinę mokytoją. Your spiritual master, your service may have some faults. Ir galime sakyti, kad jūsų tarnystė gali turėti kažkokių klaidų. You know, like, here's an example. You're cooking what you're going to eat for dinner. Ir štai, pavyzdžiui, pavyzdys. Jūs ruošiate kažką valgyti, ką jūs valgysite vakarienei. What do you like having for dinner? Dalas. Which? Dalas. Dal. Okay. Ką jūs mėgstate vakarienei? Prabhu sakė dalą. So you're cooking your dal. So you're cooking, tai jūs verdate dalą. And you're looking at your dal. Ir jūs žiūrite į tą dalą. And you're thinking, what's it going to taste like? Ir jūs galvojate, įdomu, kaip jis ar skanu čia gausis. Looks pretty good. O, atrodo visai neblogai. Oh, I think it's going to taste Man nice. atrodo vis labai skanu. In other words, this is kind of material attitude. Kitai žodžiais tariant, tai toks materialistinis požiūris. Yeah. Will I enjoy it? Ar aš pasitenkinsiu tuo? Yeah. So now you offer it to the spiritual master. Taigi dabar jūs paukojate savo dvasinę mokytoją. And then it's offered through the line to Krishna. Ir per visą mokytojų seką tai paukota Krišnai. And any material attitudes you may have had are cleansed away from it. Ir bet koks materialistinis požiūris toje tarnystėje yra tiesiog išimamas, ištraukiamas. And so Krishna gets a completely pure offering. Ir štai kai tai pasiekia Krišną, tai pasiekia visiškai tokioj tyroj formai. All, if you've got any lusty desires for it or anything like that, they're all taken away. Jeigu jūs turėjote kažkokių įsmingų minčių ar kažkokių nukrypimų, viską tai yra tiesiog ištrinama. So like this, being connected to the parampara means that whatever you're doing in Krishna consciousness is becoming purified, and then it's accepted by Krishna. Ir štai paramparos tas sistemas ir yra, kad bet kas, ką jūs paukojate, bet kokią tarnystę atliekate, tai tampa su tyra, pereinant per visą tą paramparą. Okay. Then another thing is, there is mercy. See, this is now we're offering up to Krishna, but there's mercy which comes down to us. Ir štai jūs matote, viskas, ką mes paaukojame, tai aukojame į viršų Krišnai, o paskui yra malonė, kuri ateina iš Krišnos žemyn mums. The example is given of like an electric line. Ir štai duodamas elektros laido pavyzdys. The power is coming from the electrical station. Sakykime, kad ta visa jėga, elektra ateina iš kažkokios stotelės elektros. Through the wire. Laidu. And the wires coming through different places. Ir tas laidas pereina per daug skirtingų vietų. And it comes into your room. Ir jis pasiekia jūsų namus. And you plug in your electrical appliance. Ir jūs pajungiate kažkokį prietaisą elektros. And there it's got power. Ir štai jis gauna energiją. The power is coming from way out there somewhere. O ta energija ateina iš tikrųjų iš labai toli. So the mercy is coming from Krishna way in Goloka Vrindavan. Taigi ta malonė irgi ateina iš pat Goloka Vrindavanas, iš Krišnos. But it comes to us. Bet ji pasiekia mus. And we get mercy. Sometimes we get empowerment. Ir štai taip mes gauname malonę. Kartais mes gauname kažkokį netgi įgalinimą. So being initiated means you're now connected up in all these different ways.
Ir štai būti inicijuotu, tai reiškia būti susijungus su tokiais skirtingais būdais. Yeah. And one devotee asked Prabhupada about this, Ir vienas atsidavęs klausė Prabhupados būtent apie tai. that, why do I need to be initiated? O kodėlgi aš turėčiau būti inicijuotas? I can just go buy the books, Aš tiesiog nusipirkau knygų, study the books, galiu jas studijuoti, chant Hare Krishna, galiu kartoti Hare Krishna. and there, it's the same. Ir tai juk tas pats. But Prabhupada said, no, it's not exactly the same. Bet Prabhupada sakė, kad ne, tai nėra tas pats. Prabhupada said, yes, at university, you can buy the books, maybe you can even sit in the lectures. Ir štai, pavyzdžiui, universitete, taip, jūs galite nusipirkti knygas, jūs netgi galite sėdėti ir paskaitoje, But you can't get the diploma, the degree. bet jūs negalite gauti to diplomo. You can always tell the people, well, I took the whole course. Bet jūs visuomet galite pasakyti, bet aš buvau beveik visam tam kurse. Well, where's your diploma? O bet tai kur jūsų diplomas? No, didn't get a diploma. Bet aš negavau diplomo. So to make it complete, you got to get the diploma. Taigi, kad viską jau pabaigti taip pilnai, jūs turite gauti diplomą. So to be initiated means you got the diploma. Tai štai būtent būti inicijuotu, tai reiškia, kad jūs gavote diplomą. Prabhupada gave another example, Prabhupada davė dar vieną pavyzdį. that a young man and a young woman, they can, if they want, they can just live together. Kad štai pavyzdžiui jaunas vaikinas ir jauna mergina, jeigu jie tik tai norėtų, jiegi gali gyventi kartu. And they can say, well, we're together, we don't need to be married. Ir štai jie gali sakyti, mes kartu, bet mums jau nereikia susituokti. But actually being married, officially married and registered, makes a big difference. Bet iš tikrųjų būti susituokusiems oficialiai įteisinti, įprasminti šitą santykį yra labai viską keičia, tai yra labai svarbus. So when you're initiated, your name is down in Krishna's black book. You are a member. Ir štai, kai jūs priimate iniciaciją, jūsų vardas yra įrašomas Krišnos juodojoj kažkokioj knygutėj, kur yra aišku, kad jūs esate narys. Yeah, Krishna has a little black book. Ar žinote, kad Krišna turi juodą knygutę mažą? Yes. And a little black pen. Ir mažytį juodą tušinuką. And he's watching all of you. Ir jis visus stebi. Wow. What's she doing? O ką jinai įdomu daro? Yeah. But to get your name in the book, Bet kad jūsų vardas atsidurtų toje knygutėje, you got to be registered. jūs turite prisiregistruoti. Yeah. But when you're registered, you get all the facility. Ir štai, kai jūs prisiregistruojate, tada jūs gaunate visus ten tuos privalumus. You do some nice service, Jūs atliekat kažkokią gerą tarnystę, you get a gold star. jūs gaunate auksinę žvaigždutę. Right. But if your name's not in the book and you do some service, you don't get a gold star. Bet jeigu jūsų vardas nėra knygutėje ir jūs padarote gerą tarnystę, tai dėja jūs tos žvaigždutės ir negaunate. Yeah, so... And once you get enough gold stars, Ir žinote, kad kai jūs surenkate daug pakankamai tų žvaigždučių, you reach a certain point, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, so many gold stars, you reach a point, back to Godhead. ir štai kai jūs surenkate tiek daug tų žvaigždučių, jūs pasiekite tašką, kuomet vieną dieną jūs pasiekite Krišną į Golokamidaną. Yeah, right. So initiation is a very important part of Krishna's program. Tai iniciacija yra viena labai svarbi Krišnos programos dalių. Now, so that's initiation. Then there's Srila Prabhupada. Tai štai tiek apie iniciaciją ir tuomet yra ir Srila Prabhupada. So some people like myself, like dear Ashanta Maharaj, Naranjan Maharaj, we were initiated by Srila Prabhupada.
Tai štai kai kurie iš mūsų, kaip ir aš, tai yra Šventasis Svami Maharadžas, Niranjanas Svamis, mes buvome inicijuoti Prabhupados. But I think most of you, or all of you, wouldn't be initiated by Prabhupada. Bet turbūt daugelis jūsų nesate ir jau nebebūsite inicijuoti pačio Prabhupados. But the thing is, Prabhupada has very special position. Bet labai Prabhupada turi labai svarbią poziciją. He's the founder Acharya. Jisai yra įkūrėjas Acharya. Means that his teachings are the foundation. Reiškia, kad jo mokymai yra kaip po pagrindas. Anyone who teaches something other than what he taught, then they sort of, they're outside. Visi, kurie moko kažką truputėlį iš šono nuo to, ką davė Prabhupada, tai jie tiesiog yra, jie yra šone. And Prabhupada, you know, he is available 24/7. Ir štai Šila Prabhupada, jis vis dar yra pasiekiamas 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Huge amount of recordings, literatures, huge amount that it would take years to listen to all of it or to read all of it. Tiek daug visokiausių audio įrašų, tiek daug literatūros, tai užtruktų metus, kad viską išklausyti ir perskaityti. So therefore, Srila Prabhupada, as founder Acharya, he's called the supreme Siksha Guru in ISKCON. Taigi Šrila Prabhupada kaip Acharya, jisai vadinamas aukščiausiųjų guru. Yeah, so his Siksha Guru means someone who their position in your life is they're giving you instructions. Diksha Guru means they give you initiation and they give you instructions. So, you know, we have a system in ISKCON that when someone first becomes a devotee, they are not meant to choose who they'll be initiated by yet. When a person comes to ISKCON, they're not meant to choose who they'll be initiated by. Vinachala. What happened? Correct. That the person does not need or No. They're not meant to choose. Generally, it's only after at least 6 months or so, then they can start thinking, in the meantime, in the beginning, they take shelter of Srila Prabhupada as their instructing spiritual master. And after they've been devotees a while and they've learned at least some things about Krishna consciousness, then they're more able to make a choice. Ir tuomet, kai jie jau pabūna kažkiek Krishna sąmonėje, jie tampa labiau gabūs padaryti tokį sprendimą. Otherwise, sometimes devotees choose spiritual masters, you know, very early. They choose them for some funny reasons. Nes kitu atveju gali būti atidavusi, kurie visai pradžioje savo dvasinio kelio padaro tokį sprendimą ir tie sprendimai gali būti motyvuoti labai kvailų dalykų. He tells good jokes. Pavyzdžiui, kad kažkas sako gerus juokus. He walks nicely. Kad kažkas, pavyzdžiui, labai gražiai vaikšto. And anyway, so that it takes some time to develop the capability
of making that choice. Tai užtrunka šiek tiek laiko, kad būti gabiam padaryti tokį sprendimą. And then, because Prabhupada's teachings, they're the foundation of everything in ISKCON. Ir štai turint omeny, kad Prabhupados mokymai yra tai kaip pagrindas ISKCONui. So for the first 6 months, maybe the first year, you're just focusing on Srila Prabhupada. Taigi pirmus 6 mėnesius ar netgi metus jūs tiesiog turėtumėte fokusuotis į Srila Prabhupadą. Then, so then you choose a spiritual master, then you become initiated. Tai tik tuomet jūs renkatės mokytoją ir jūs tampate inicijuotu. But now you're initiated, your spiritual master who initiated you does not replace Srila Prabhupada. Bet štai, net kai jūs esate inicijuotas, jūsų dvasinis mokytojas nepakeičia Srilos Prabhupados. Okay, thank you, Prabhupada, that's all. Don't need you any longer. Nes galite galvoti, kad taip, ačiū Srila Prabhupada, aš jau daugiau, man daugiau tavęs nebereikia. No, Prabhupada stays there as the Supreme Siksha Guru. Ne, Prabhupada visuomet lieka ten kaip aukščiausias Shiksha Guru. But then now that spiritual master initiates you, this is now added on. O iniciacija pas dvasinį mokytoją tai yra kaip toks pajudėjimas į priekį, kaip priedas. So it deepens, it just deepens your Krishna consciousness. Tai tiesiog pagilins jūsų Krishna sąmonę. And also, generally the spiritual masters, they know a lot about Srila Prabhupada. Ir įprastai dvasiniai mokytojai žino labai daug apie Srila Prabhupadą. So they can help you understand Prabhupada better. Tai štai jie gali jums padėti suprasti Srila Prabhupadą geriau. Help you understand Prabhupada's instructions better. Geriau suprasti Srilos Prabhupados nurodymus, pamokymus. So like this, it all just building more and more. Ir tai tiesiog kaip padaugėja. Is that okay? Ar viskas gerai? Viskas gerai. Are you surviving? Ar jūs išgyvenate? What was the next one? The next one was about the Holy Dham, about the importance of visiting Holy Dham and how it changes our practice, spiritual practice. Okay. How the visiting the Holy Dham changes our spiritual Got practice. it. Tai dar vienas klausimas apie šventos žemės lankymą ir kaip tai keičia mūsų dvasinę praktiką. Yeah, so visiting the Holy Dham is one of 5 most important instructions in Krishna consciousness. Tai jūs turbūt jau žinote, kad šventos žemės lankymas yra vienas iš svarbiausių tokių instrukcijų. Lord Chaitanya gave 64 instructions. Viešpats Chaitanya davė 64 tokius instrukcijas, o šita yra vienas iš 5 svarbiausių. The last 5 of the 64, they're said to be the most important. Ir štai pačios paskutinės 5 yra sakoma, kad jos yra pačios svarbiausios. Sadhu Sangha, Nama Kirtan, Bhagavat Shravan, Mathura Vas, Srimurtir, Shradaya Sevan. So the 5 are Sadhu Sangha, associating with devotees. Taigi 5 yra, pirmasis iš jų Sadhu Sangha, tai yra atsidavusių bendriją draugystę. Nama Kirtan, chanting the holy names. Nama Kirtan, tai šventų Dievo vardų kartojimas. Bhagavat Shravan, you hear Srimad Bhagavatam and other scriptures. Bhagavat Shravan, tai yra šventų tekstų klausimasis. And then Mathura Vas means you live in a sacred place like Mathura. Ir tuomet Mathura Vas reiškia, kad jūs gyvenate šventoje žemėje kaip Mathuraje. And then, Srimurtir, Shradaya Sevan. The 5th one,
you worship the deity with great faith and reverence. Ir penktas yra šimulti sėva jam kažkaip ir kad jūs garbinate dievybę su didžia pagarba ir So Lord Chaitanya said, these 5 are the best. Ir Chaitanya sako, kad šios 5 yra pačios svarbiausios, geriausios. And so one of them is Mathura Vas, to live in a sacred place. Ir štai viena iš jų yra Mathura Vas, tai yra gyventi šventoje žemėje. If not to live, at least to visit from time to time. Ir jeigu negyventi pastoviai, tai bent apsilankyti karts nuo karto. So therefore we should visit Vrindavan, Mayapur, and so on, at least from time to time. Ir štai todėl mes turėtume aplankyti Vrindavaną, Majapurą, bent jau karts nuo karto. And because, the culture, the whole spirit is deeper in these places. Nes pati ta kultūra, jinai yra daug labiau potenciali tose dvasinėse vietose. Как настроение, you could say. So, it will enrich your Krishna consciousness on the level of your heart. Tai praturtins jūsų Krishna sąmonę, jūsų širdies lygyje. So, everyone should do that, and they will find through doing that, at least if they do it nicely, their chanting will become better. Ir jeigu jūs pastebėsite, jeigu jūs taip darysite, jūs pastebėsite, kad jūsų džapas kartojimas pasidarys geresnis. Krishna will become more sort of real in your life. Ir Krishna taps tokiu labiau tikru jūsų gyvenime. Yeah. Srila Prabhupada instructed us we should go to the Mayapur Vrindavan, the Gopurnima festival, every year. Ir štai Srila Prabhupada irgi patarė mums, kad mes kiekvienais metais turėtume nukeliauti į Vrindavaną, į Majapuro festivalį, Gaura Purnimus. One devotee protested that Prabhupada, it will cost so much money. Ir štai vienas atsidavęs užprotestavo, kad oi, Prabhupada, tai kainuos labai daug pinigų. If we don't go every year, but we go, every second year, every now and then, we'll save a lot of money. Štai pavyzdžiui, jeigu mes tikrai nekeliautumėm kas metai, jeigu tik tai kas antrus arba šiandien bei ten, karts nuo karto, tai mes sutaupytumėm tiek pinigų. And we can use that money for preaching. Ir mes galim tuos pinigus panaudoti pamokslavimui. And Prabhupada said, that is a very good idea. Tai Prabhupada pasakė taip, tai gera labai idėja. And Prabhupada said, I have another idea. Bet, žinai, Prabhupada pasakė, kad aš turiu geresnę idėją. We want to save money for preaching. Mes norime išsaugoti pinigus pamokslavimui. My idea is we must stop eating. Mano idėja yra, mes turėtume nustoti valgyti. We will save so much money. Mes sutaupysime tiek daug pinigų. Oh, and we'll use it for preaching. Ir mes panaudosim tai pamokslavimui. So in other words, you need to eat, otherwise you die. Ir jūs suprantate, kad jūs turite valgyti, nes kitaip jūs paliksit kūną. So in other words, we need to visit these places, otherwise we will spiritually die. Ir štai kitais žodžiais, tai pamokant tokią istoriją, kad mes turime maitinti savo sielą, nes kitaip dvasiškai mes numirsime. If not die, but at least our spiritual energy and vitality will go down. Gal ir nemirsime, gal ir nepaliksim kūną, bet mūsų dvasinė energija, mūsų toks gyvybingumas tiesiog nusimuš. Of course, when you go, you should go with people who know these places and know how everything works. Žinoma, jūs kai keliaujate, tai turėtumėte keliauti su tokiais žmonėmis, kurie žino tas vietas ir žino, kaip viskas veikia. Otherwise, you may be at a very sacred place, but you may not even know. Kitų atveju jūs galite būti labai šventoje vietoje, bet jūs net galite pati ir nežinoti. Or you may not know how to act in a particular place. Arba gali būti, kad jūs nežinosite, kaip elgtis atitinkamoje vietoje. Like you may go to Govardhan Hill. Pavyzdžiui, jūs galite eiti ant Govardhano. And if you don't know how to act at Govardhan, you may think, yes,
I will climb Govardhan Hill. Ir štai, pavyzdžiui, jeigu jūs nežinotumėte, tai galėtumėte pagalvoti, oi, aš užlipsiu dabar ant to Govardhano. And I will fly our flag on top of Govardhan Hill. Ir aš iškelsiu savo vėliavą, įsmeigsiu savo vėliavą ant viršaus Govardhano. ISKCON Klaipeda ISKCON Klaipeda. On top of Govardhan Hill. Ant Govardhano viršūnės. But you don't climb Govardhan Hill. Deja, jūs juk nelipate ant Govardhano kalno. There are other hills that you should climb. Ten yra daug kalvų, ant kurių jūs netgi turėtumėte užlipti. You should climb the hill at Nandagram. Jūs turite užlipti ant Nandagramo kalno. Varshana, you should climb the hill. Varšanos kalvos. Govardhan, you don't climb the hill. O Govardhano, ne, jūs nelipate ant kalno. Shishigonitai ki jai. Jai. Is this him? Yes. We heard a lot about you. Mes daug apie jūs girdėjome. Once there was a group of us, we went to Govardhan Hill. Kartą mes su grupe keliavome prie Govardhano. And there was one very new boy with us. Ir ten buvo vienas toks jaunas jaunuolis su mumis. So we walked down one side of the hill and to the end, and we sat down there and we're chanting right by the hill. Ir mes ėjome vienu ten tokiu kraštu ir paskui sustojome ir kartojame džepą. And we noticed, where has this new man gone? Ir mes pastebėjom, oi, kurgi pradingo tas mūsų jaunuolis. He disappeared. Jis dingo. Then, anyway, so we're looking around. Suddenly we saw halfway up the hill. Ir štai staiga mes pamatėme, kad jis buvo pusiaukelėj, kalvos pusiaukelėj. In the trees somewhere. Medžiuose kažkur ten. There he is. So we called him down, hey, come down. Ir mes greitai pašaukėm į apačią. And we asked him, what were you doing up there? Ir klausėm, ką tu ten veiki? And he said, you know, I really need to use the toilet. Ir jisai atsakė, na žinote, aš tikrai labai turėjau pasinaudoti, nueiti į tualetą. Serious. Iš tikrųjų. And it seemed like a quiet place up Ir tai there. atrodė ten visai tokia rami vietelė viršuje. So you got to go with people who know, and you got to stick with the people who Tai know. štai jūs turite keliauti, ne tik keliauti su tai žmonėmis, bet tiesiog prilipti prie jų ir niekur nesitraukti. Otherwise you can make a real offense. Nes kitu atveju jūs galite tikrai padaryti didelį žaidimą. But yeah, you know, the atmosphere in some of these places is just really amazing. Bet žinote, atmosfera kai kuriuose tokiuose vietose yra tiesiog nuostabi. And that atmosphere, it goes into your heart. Ir tai būtent ta atmosfera įeina į jūsų širdį. And in this way, it just helps. Well, you become attached to the abodes of Krishna more. Ir tai padeda jums, jūs tampate labiau prisirišę prie tų vietų, prie Krišnos žaidimų vietų. And it just helps you to come closer to Krishna. Ir tai padeda jums priartėti prie Krišnos. Yeah, so it's sort of like a cultural thing. Ir tai galėtų būti kaip ir kažkoks kultūrinis dalykas. Yeah, you know, we are not here just to work hard Mes juk nesame čia vien tik tam, kad sunkiai labai dirbtumėm for Krishna. Krišnai. I mean, we should work hard for Krishna, but that's not the only thing we're here for. Na taip, iš dalies mes turime sunkiai dirbti Krišnai, bet tai nėra viskas. We've got to develop an understanding of Krishna. Mes turime įgyti tokį vat supratimą Krišnos. We've got to develop an appreciation Mes turime išsiugdyti tokį dėkingumą, tokį įvertinimą. Of how Krishna is present in our lives. Kaip Krišna iš tikrųjų yra mūsų gyvenime, kaip jis veikia. And we've got to, you know, as much as we can in our neophyte ways, we've got to develop an understanding of the higher levels of Krishna consciousness.
Ir netgi truputį, kiek mes tik tai galime, netgi būdami tokie neofitai, mes vis tiek turime suprasti tokius ir išaukštantus dalykus. Yeah. What is the love of the Brijbasis for Krishna? Pavyzdžiui, kokia meilė yra Bridžbasių Krišnai. We're not on that level, but at least we should get some idea and appreciation. Mes nesame tame lygyje, bet mes bent jau turėtumėm suprasti ir gerbti tai, vertinti. What is the difference between Krishna and Lord Ram? Arba, pavyzdžiui, koks skirtumas yra tarp Krišnos ir Ramos viešpačio. These are all kind of like cultural considerations. Tai tokie kaip ir kultūriniai skirtumai. And the Lord is present in his dhams. Ir viešpats yra savo žemėje. Jisai yra present. In his places. The Lord is present in his dhams. You know? Kad jis yra tose, kad jis yra apsireiškęs tose vietose. And if we go there nicely, in nice consciousness, with nice devotees who can help us, then we'll get more understanding and realization of who is Krishna. Ir štai jeigu mes lankysimės tose vietose ir sutinkame žmonėmis, tai mes įgysime daugiau supratimo apie Krišną ir realizacijų ir supratimo apie Krišną. Okay. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Any other comments, questions, Gal turėtumėte kažkokių komentarų, klausimų, criticism, kritikos? or whatever? Oh, okay. Vibha Chaitanya Prabhu. Gromka. Aš noriu paklausti, garsiai pasakyti. Noriu paklausti tokį, kaip ir būtinį, nebūtinį klausimą. Kokia turėtų būti ta proto nuostata, sakykim, kažkokias pareigas atliekant, kad šeimininės arba būtinės pareigas, kad tai būtų kaip asmenimo tarnystė. Prabhu is asking what should be our consciousness when we are, for example, doing our duties, like for example in a family. Nes, pavyzdžiui, Krišna sakė Arjunai, atlik savo pareigas, kaip kšatrijo pareigas, ir daryk tai kaip tarnystė man, ne tai, kad savo patarė, bet daryk kaip tarnystė savo. Because, for example, also Krishna told to Arjuna that you just do your duty, do it for me. Tai, sakykim, mes irgi, šeimoje, sakykim, šeima, vaikai, mes turim pareigas, sakykim, tėvų pareigos, vaikų pareigos, ten reikia uždirbti pinigus, reikia tvarkyti buitį, ar ne? And for example, we are in the families, we have children, and we have different responsibilities, different duties. We have to work, we have to earn the money. Pavyzdžiui, toks dalykas, kaip ten mantros kartojimas šventų vardų, mes gaminam maistą, siūlom maistą, ar ne, dievybėm tarnaujam. Čia kažkaip ir paprasta suprast, kad mes čia tarnaujam, kaip tarnystė Krišnai. And for example, these direct services as chanting the mantra, offering the food, we can easier understand that this is a devotional service. Bet ta buitis, tarkim, rūpintis vaikais, galų gale eiti į darbą, kažkur, But to see all the other things related as a Krishna service, how to see this, how to develop this Kaip consciousness. čia reikėtų tą proto nuostatą, kad tai irgi mes darom Krišnai iš tiesų patenkinti, ne savo, teisinga nuostata. How to set our mind so that it's actually for the pleasure of the Lord. It's not that we are doing something. Okay. You mean like work, is it? Klausia, ar jūs turite omeny toks, kaip, pavyzdžiui, dirbti? Well, Yes, it was a part. He was asking more like in general, everything what we do other than the direct devotional I service. see. hours, Okay, yes. okay. Yeah, well, like for example, if you work, Ir štai pavyzdys galėtų būti, pavyzdžiui, jeigu jūs dirbate.
Do you work? Ar jūs dirbate? Работаете? No, На пенсии? pensija. Okay. Поздравляю. When you are working, Pavyzdžiui, kai jūs dirbate, you know, you should have regarding your work, you should have the consciousness that I am doing this so I can maintain my family members in Krishna consciousness. štai pavyzdžiui, jūs kai turite dirbti, jūs turite išlaikyti tokią protą, tokią sąmonę, kad šiuo darbu aš galėsiu išlaikyti save ir savo šeimą Krišnos sąmonėje. Because it's your duty as a householder in Krishna consciousness, it's your duty to maintain your family. Nes tai yra jūsų pareiga, kaip šeimos žmogui Krišnos sąmonėje išlaikyti savo šeimą. So that's a specific example. Tai štai toks, specifinis pavyzdys. Right. Like, can you give another example of something? Klausė, ar galėtume duoti dar kažkokį pavyzdį. Nu, pavyzdžiui, mama augina vaikus. For example, mother is raising children. Right. She should raise them in Krishna conscious ways. Tai ji turėtų juos auginti Krišnos sąmonės būdais kažkokiais. Yeah. Like, give them Krishna conscious, like coloring books and Krishna conscious, what do you call them? Oh, what's the term? Anyway, Tai jūs not turėtumėte, pavyzdžiui, duoti kažkokias spalvojimo knygutes, not Krišnos sąmonės kažkokius facilities. žaidimus, Yeah, sort of activity things in Krishna tokius consciousness. užsiėmimus, kurie būtų labiau iš Krišnos sąmonės perspektyvos. And that train them how to do the right things in Krishna Jūs consciousness. turite juos mokyti, kaip daryti teisingus dalykus Krišnos sąmonėje. I mean, mothers do that sort of thing anyway, Motinos bet kokiu atveju kažką tokio daro, but she should just do it in Krishna conscious ways. bet ji turėtų daryti tai būtent Krišnos sąmoningais kažkokiais būdais. In the evening, instead of having the children sit in front of television, Ir, pavyzdžiui, vakare, užuot leidusi vaikams sėdėti prie televizoriaus, but to have, she should arrange a nice Krishna conscious program. ji turėtų paruošti gražią Krišnos sąmoningą kažkokią programą. And she should engage her husband in helping with the Krishna conscious program for the family. Ir ji turėtų netgi įtraukti ir savo vyrą tokiose programose, kurios apjungtų visą šeimą Krišnos sąmoningų programų. Around the house, instead of having some pictures of, flowers or mountains or something, have nice pictures of Krishna and Krishna's pastimes. Ir štai, pavyzdžiui, namuose užuot turėję kažkokius gražius paveiksliukus apie kažkokius kalnus ar dar, jūs turėtumėte turėti Krišnos sąmoningus kažkokius irgi piešinius. One family I know in South Africa, they have a temple room. I mean, it's not this big, but it's sort of half the size of this room. Ir aš žinau vieną šeimą Pietų Afrikoje, kurie turi namus ir turi tokį altorinį, gal ne toks didelis kaip šitas kambarys, pusiau, per pusę tokio dydžio. And all the walls have pictures of Krishna. Ir visos sienos apkabintos paveiksliukais Krišnos. You cannot see the wall. Jūs tiesiog nematot sienos spalvos. From the floor to the roof, Nuo pat apačios iki pat just viršaus. pictures of Krishna. Tik paveikslėliai Krišnos. On the roof, it's only pictures of Krishna. Ant lubų irgi Krišnos paveikslėliai. It's the most Krishna conscious room I've ever Tai seen. labiausiai Krišnos sąmoningas kambarys, kurį aš esu matęs. Oh yeah. And they're just, wow, what a family, amazing. Ir kokia nuostabi ta šeima iš tikrųjų. So like that, there is a letter. Well, Jayananda, probably you've heard of Jayananda, he wrote to Prabhupada once. Ir štai yra vienas toks laiškas, Jayananda Prabhu rašė Prabhupadai. He wrote that, I am the temple president, Štai aš esu šventyklos prezidentas, but we have no money. bet mes neturime pinigų. So I have had to get a job. Tai aš turiu
and all the money I get from the job goes into running the temple. Ir visi pinigai, kuriuos aš uždirbu, juos išleidžiu šventyklos reikmėms. So he said, my job is I drive a taxi. Taigi mano darbas, aš vairuoju taksi. So and what a job, I am completely in Maya. Ir koks tas mano darbas, aš visiškai majoj. One man, I'm driving him to the bar to drink liquor. Ir štai vieną vyrą aš vežu į barą, kad jis išgertų likerio. Another person, I'm driving them to the shops so they can buy some meat. Ir štai kitus žmonės aš vežu į parduotuvės, kurie perka mėsą. Another person, I'm driving him to his girlfriend's place so he can engage in illicit sex. O štai kitą vyrą aš vežu pas savo merginą, kuris užsiims neteisėtų lytiniais santykiais. So I am completely in Maya, Tai aš jaučiuosi visiškai majoj. just facilitating these people's material lives. Kad padedu šitiem žmonėm kažkaip išpildyti jų materialų gyvenimo poreikius. Prabhupada wrote back, Ir štai Prabhupada atrašė. you are doing pure devotional service Tu atlieki tyrą atsidavimo tarnystę. because you are using all the money for running the temple. Nes tu paaukoji visus pinigus, panaudoji juos, kad galėtum išlaikyti šventyklą. So they may do whatever they do, but you're using the money for Krishna, it's pure devotional Jie gali service. daryti, ką tik nori, bet tai, kad tu panaudoji savo uždirbtus taip pinigus Krišnos tarnystėj, tu atlieki tyrą atsidavimo tarnystę. So the husband and maybe the wife also, they're working to get money for the family. Tai štai vyras ir kartais net ir mama, jie gali kartu dirbti, kad išlaikytų šeimą. And as long as they're using the money in Krishna conscious ways, it's Krishna conscious. Ir ant kiek jie panaudoja tuos pinigus Krišnos sąmonėj, tai yra Krišnos sąmonė. No. Is that okay? Harsha? Hare Krishna. There was one more question. Oh, okay. No, did you know? No. Okay. Okay, can I ask you about Yes. about the last question that you said? Like if I, for example, selling drugs and using the money for Krishna's consciousness, how I should? Yeah. Because I play poker and I have the same feeling that Okay. there's something wrong. Okay. Interesting point. Prabu paklausė, o kaip, pavyzdžiui, jeigu mes parduotumėm narkotikus ir panaudotumėm tuos pinigus Krišnos sąmonėj, kaip tada? Nes Prabu žaidžia pokerį ir jis kitą kartą galvoja, kad gal tai irgi labai I had before, some years ago, one disciple, he was a professional gambler. Ir aš turėjau vieną mokinį daug metų atgal, kuris buvo profesionalus lošėjas, On the horses, kuris lošdavo žirgų lenktynėse. right. But he was chanting 16 rounds a day for years. Bet jis kartojo mantrą daug metų. And, you know, he was a very successful gambler. Ir jis buvo labai sėkmingas lošėjas. He had a nice house and cars. Jis turėjo gerą namą, mašinas. So and he really wanted to be initiated. Ir jis labai norėjo būti inicijuotas. But we told him, wait until you retire. Ir mes jam pasakėme, palauk iki kol tu išeisi į pensiją. Yeah. So he retired. Ir štai jis išėjo į pensiją. He stopped betting on the horses completely. Ir jis nutraukė savo visas lažybas. And he got initiated. Ir tuomet jis buvo inicijuotas. And his name was Prabhupada Das. Ir jo vardas buvo Prabhupada Das. Then after a while he passed away. Ir po kurio laiko jis paliko kūną. But, you know, anyway, you know, it's sinful activity. Tai yra nuodėminga veikla. Yeah, you're or poker, right? Okay, online, is it? Or live.
Okay. Yeah. Well, you see, I used to know, sort of a friend of mine, he was a big drug dealer and he always donated money to ISKCON. Ir štai aš turėjau vieną tokį pažįstamą, kuris platino narkotikus ir jisai paaukodavo šventyklai didelės sumas pinigų. But when, this was in New Zealand, Naujoje Zelandijoje tai vyko. but when Prabhupada found out, Bet kai Prabhupada apie tai sužinojo, you know, he was giving like $10,000 a month or something. jis duodavo apie $10,000 kas mėnesį. When Prabhupada found out it was from drug dealing, Prabhupada said, no, we cannot accept it. Ir štai kai Prabhupada sužinojo, kad tai buvo būtent iš narkotikų platinimo tie pinigai uždirbti, jisai sakė, kad ne, mes negalime jų priimti. Because it's too contaminated. Jie per daug užteršti. Yeah. So, you know, at least what you do with your family, that's between you and your family, really. But in terms of like dealing with ISKCON, we should not accept money which is acquired by something which is specifically against our principles. Ir štai, ką jūs atliekate, kaip jūs ten veikiate savo šeimoje, tai čia jau jūsų reikalas, bet jeigu kalbėti apie ISKCON, tai mes šiaip negalėtume priimti taip uždirbtų pinigų. What's your age now? Koks jūsų amžius? 39. 40 Oh. in 1 month. All right, all right. Anyway, in a few years you can retire. Sako, kad už poros metų galite išeiti į pensiją. Actually, I asked this question the other guru that came like 1 year before, and he gave me advice that I should play. Is it? Yeah, because I don't have the other job, and I should play. But I am not listening to him because I felt that this is wrong. Yeah. Prabhu sako, kad jisai klausė kitų mokytojų, kurie lankėsi to pačio klausimo ir jį paskatino toliau lošti, bet jisai jų nepaklausė, jis jautė, kad kažkas He said netaip. that I should not retire before I get another job. Okay. Yeah, yeah. Sakė, jam patarė nepalikti tų lošimų, kol negausi kito darbo. You know, on some sort of technical point, sometimes even very senior devotees, they may just sort of give, you know, sort of like a knee-jerk response, if you know what I mean. Just a quick response, which is not really deeply thought out. Can you imagine? I'm saying that even senior devotees sometimes... No, sorry, I would understand, but I flew away. Yeah, sorry. Yes. So, Maharajas sakė, kad netgi vyresni atsidausiai. Oh, okay. Yeah. They may just sort of quickly give an answer, just, you know, without really thinking deeply about it. Atsidavusiai gali duoti kažkokį tai atsakymą, gal nedaug apie tai pagalvoja. I mean, it's not exactly a mistake. It's kind of a mistake, but Tai gal ir ne klaida, nu gal truputį ir klaida. it's not exactly like wrong. It's just not properly thought through. Tai nėra, kad tai yra visiškai neteisinga, tai tiesiog gal, kad nebuvo pilnai apie tai apgalvota. But I have had that experience that I mentioned. Bet aš turėjau tokį patyrimą, kaip kad minėjote. I knew that drug dealer. Aš žinojau tą narkotikų platinimą. And he's still a devotee. This was 50 years ago, and he's still a Tai devotee. buvo 50 metų prieš ir jis vis dar atsidavęs. But he hasn't dealt drugs for 50 years. He hasn't? Has not sold drugs. Sako, jisai daug metų nebepardavinėjo tų narkotikų. Hare Krishna. Okay. Sure. That's all, yeah? Srila Prabhupada ki jai.